Na ką, aš šiandien 4 kartą išsiploviau iš tikrųjų su Monat šampūnu, nes aš gal tik tais kelią kartą spėjau panaudoti, vis dar bandau ir bandau tiek nei paneigti, nei patvirtinti, bet vieni gandai yra, kad labai nieko gero Monat yra, kiti sako, kad labai geri, tai va, aš pati nusipirkau išbandyti ir va, bandau 4 kartą, šiandien bandžiau, tuoj parodysiu, kuris mano yra. Šiandien aš bandžiau kitą, nes aš turiu 2. Šiandien bandžiau iš Black serijos, tai yra Black Shampoo and Conditioner, so Vejuvenic Oil. Tai palaukit, Vejuvenic Oil, tai tas aliejus, čia su to aliejum. Ir jis, taip, drėkina, giliai valantis ir didinantis apimtį. Tai žodžiu, dabar pasakysiu, čia kol kas tik tai su šampūnu, tai toks jausmas, kad uždėjau kažko labai stipriai mėtų ir šaldančio galvą. Žinot, kaip paimat kažką mėtinio ir labai pradeda šalti burną. Tai va čia toks dabar jausmas yra ant galvos, ant skalpo. Jokių priemonių dar nedėjau, tai ant viršaus aš dėsiu Leave-In Hair Cream. Tai yra Damage Repair Leave-In Cream. Šitą. Nes aš jo dedu truputėlį, jisai kaip vietoj kondicionierius, kaip kondicionierius, kurio nereikia išplauti. Tai aš po truputį dedu, nes paskutinį kartą, kai uždėjau per daug, kol kas tiek dedu, paskutinį kartą uždėjau truputėlį per daug ant rankų, nes galvojau, stori plaukai, reikės daugiau, taip tokie kaip riebaluoti buvo, tai žodžiu, nelabai pavyko man tą kartą. Reikia labai po truputį ir geriau jį ištepti. Ir jeigu reikės, dadėsiu dar, bet vieną kartą, sakau, padauginau. Taip, kad geriau nedaryti to. Bet to ši kompanija šiuo metu yra Europoje labai mažai kuriuose šalyse. Viena iš jų yra Anglija, kurioje aš gyvenu. Ir čia labai nedaug kas žino apie tai. Taip pat yra Lenkijoje ir Lietuvoje. Nežinau, kaip jis galvoja tokiose šalyse iš tikrųjų, kodėl būtent Lietuva, bet pasirodo yra Lenkijoje ir Lietuva. Tai žodžiu, truputėlį susizuksim. Tai va, labai keistai, kodėl yra Lietuvoje, nes dažniausiai tai atsidaro didžiosiuose Europos šalyse, bet aš nesigilinsiu, kadangi aš esu tik tai bandytoja ir aš tik tais noriu pasidalinti su tais, kurie iš tikrųjų nežino, kas tai yra. Tai žodžiu, iš savų draugų girdėjau, kurie turėjo, kurie bandė. Sakė, nieko gero arba nepatiko, nieko gero arba nepatiko. Aš įtariu, kad nemoka naudoti ir nežino iš tikrųjų, ką šampūnas turi atlikti, kokias funkcijas. Visų pirma, po šampūno, jeigu yra, tai yra giliai valantis šampūnas, pavyzdžiui, kaip mano, ne? Tai jie bus labai šiurkštus ir bus tokie truputį netgi sausi. Todėl, kad giliai valantis šampūnas, jis nuplauna visus silikonus, parafenus, visą purvą, visą riebaliuką, kurį mes sukaupę. Tai žodžiu, bet kokiu atveju tada taip, plaukas bus kaip completely naked. Tai taip, jis bus šiurkštokas. Tam yra tos kitos priemonės. Jeigu jūs išsiplovėt šampūną, nes aš kondicionierius kaip ir neturiu, tai pas mane būtent tik šitas kondicionierius, aš pati susidėliojau savo priemonės, nes kitaip jie būtų atsiuntę. Tai va dabar pasitepiau kremu. Tada pasitepsiu galiukų kremu, tai yra Vejuvenic. Ten rodo reklamose, kaip jie tepa ant būtent ant išsišakojusių galiukų ir galiukai eina vieną. Aš bandžiau ir negaliu patvirtinti, ar ten iš tikrųjų, bet realiai tai jie tiesiog sulimpa, kad jie suaugti, jie tikrai nesaugo, tai yra negyvas plaukas atsišakojęs, jis negali priaugti prie gyvo plauko. Ir taip, tiesiog, jie tada netokie šiurkštus tie galai, bet kas liečia, kad nesišakoja, gal vėliau nesišakoja, nes jie prisiklijuoja prie negyvo plauko, gal kažkiek ir sumažina, bet kad mažiau veliasi galai, tai taip, tai yra tiesa, mažiau veliasi galai ir plaukai lengviau išslysta šepetys per plaukus. Tas mano rankšluostis, negaliu. Ir žodžiu, ir kas liečia šampūnus, dar kodėl sakau, kad mano draugės ten sakė vieną visiškai negerai, kitas sakė
nieko gero. Tai, žodžiu, panaudoti keletas kartų neužtenka, todėl kad plaukai tai auga. Mes ieškom ne tai, kas paimtų plauką ir tiesiog padarytų kitokiu. Tas plaukas, kuris yra negyvas, kuris yra sužalotas, tu jį truputėlį tik tai gali paminkštinti, kad jis nebūtų toks šiurkštus ir nemalonus. Tu gali jį paminkštinti, bet jis tau jau neatsigaus, kuris yra jau nuaugęs. Jam reikia nueiti ir jį reikia nukirpti. Tai tam, kad jūs turėtumėt šviežius, gražius plaukus, jie turi ataugti, o tam reikia laiko. Mano draugė vartoja vitaminus, kuriuos aš pati rekomendavau, skatinančius gražius plaukus ir plaukų augimą, ir po 4 mėnesių iš tikrųjų matėsi toks geras paselė, tai plaukas augo prieš tai. Labai gražus ataugo va tiek ir jinai man sako, mano plaukai, sako, nieko nepasitaisė. O vase yra baisiai nuvargę plaukai, tikrai jos reikia tiesiog nukirpti, bet aišku, be plaukų nevaikščiasi, reikia palaukti. Ir jis sako, nieko jie nepasikeitė, niekas nepagerėjo. Nežinau, ką atsakyti, sakau, ar tu supranti, kad tau jie turi nuaugti. Jie negali paimti kažkokią nudegę, šiurkštus, nepaklusnus, kieti plaukai. Tiesiog gali tu jos paminkštinti taip, su aliejais ir visą kitą, tiesiog tam kartui, kol jie nauks. Bet kad ataugtų švieži, sveiki, tai turi būti jie nauji, o nauji tai eina nuo šaknų. Tai čia matėsi puikus rezultatai. Ir ji nusprendė, kad jai vitaminai nieko nepadėjo ir ji nutraukė juos. Tai kas ten užaugs, aš nežinau, bet žodžiu, jeigu jau naudojat šampūną, tai truputėlį reikia dar ir palaukti, kad pagerėtų jų būklė, nes vėl dirba viskas nuo čia ir tada po truputėlį jie auga. Daugelis atsiliepimų šiaip su gerais rezultatais yra po 6 mėnesių, po metų, kai iš tikrųjų nuauga pilnas ilgis, o ne po mėnesio ir ne po savaitės, ar po 1 karto ypatingai. Jie turi gerai išsiplauti, turi atsiverti vėl plaukų folikulai, pradėti augti nauji plaukeliai ir tada jūs pastebėsit skirtumą, kai iš tikrųjų kaip atsigaus visas ilgis, kaip atrodė jūsų plaukai prieš tai ir kaip atrodo dabar. Taip kad mano čia yra dar tik tais mėnuo, antras mėnuo eksperimento. Šiaip esu maloniai nustebinta, nesitikėjau tokių rezultatų ir tiems, kurie sako, kad tai yra nieko gero, tai gerai, tai mane, ta prasme, tikrai nesiginčysiu, nes kiekvienam yra savo, bet galiu pasakyti, kad įspūdingi ingredientai, ne tik ir gerai jaučiasi mano odos galva, o aš šiaip nebuvau išranki, bet įspūdingų produktų irgi nebuvau radus. Taip kad aš esu patenkinta, o pažiūrėsim rezultatų dar po kelių mėnesių, po pusės metų. Kol kas aš patenkinta.